aš kalbu, vandens pagalba pagaminame elektros ištisiems rajonams namų apšviesti. Kiekvieną sekundę upės mums gamina vis daugiau energijos. Mes esame didžiausios elektros gamintojos Baltijos šalyse grupės įmonė Elektrum. Daugiau pozityvios energijos. Labas, mėlyjei, aš esu Silvija ir aleliuja mano sinusams, kurie pagaliau atsileido ir galiu vėl grįžti pas jūs. O rinkimų savaitę, žinome, kalbam daug apie rinkimus, tai nieko nelaukiu ir šios dienos naujienas pradėsiu būtent nuo jų. Iki Seimo rinkimų likus vos kelioms dienoms atsiranda vis smagesnių dalykų, praskaidrinančių gana nuobodžią ir trumpą politinę kampaniją. Iš dėmesio centro nepasitraukiantis Nemuno aušros lyderis Remigijus Žemaitaitis toliau sau serviruoja. Iš ankstinėme balsavime šiandien dalyvavęs antisemitas tikina, rytą po rinkimų kai kurie politikai gali turėti problemų, kai paaiškės, kad nepavyksta sulipdyti planuotos vaivorykštinės koalicijos. Visiems, kurie braižia raudonas linijas ir sakė, nebedirbsia su juo, Remigijus prognozuoja darbą opozicijoj. Tuo tarpu socdemai toliau daro viską, nu viską, kad tik nesiliestų prie konservatorių, fu, net vagia. LSDP partijos Facebook puslapis pasileido antireklamą, kurioje skatino žmonės nebalsuoti už Tėvynės sąjungą. Joje per žaliuzę žiūrintis Gabrielius Landsbergis. Interneto žmonės netruko pastebėti, kad reklama yra nuknista iš Didžiosios Britanijos leiboristų rinkimų kampanijos. Socdemai teisinasi, kad su leiboristais esame viena didelė šeima, todėl čia ne vagystė, o dalymasis. Na, o konservatoriai toliau trolina savo oponentus ir visais įmanomais būdais bando pasakyti žmonėms, kad naujame Seime galėtų dirbti kartu. Tačiau Blinkevičiūtė dar kartą patikino, jog vadinamosios vaivorykštinės koalicijos po rinkimų nebus, kad socialdemokratai koalicijos nesudarys ir su Nemuno aušra. Ir dar pridūrė, kad va šitie Landsbergio ir konservatorių nesėkmingi bandymai yra jų agonija ir šiaip jau ir jiems yra pizda. Linksmybės tuo nesibaigia. Tautos ir teisingumo sąjungos, kurią į priekį veda Gražulis Petras, kandidatė į Seimą Irma Gajauskaitė, Facebook'e paviešino vaizdo įrašą, kuriame viešai kvietė žmonės atvykti į debatus Lukiškių kalėjime ir ten atsinešti smurtinių įrankių. Kviečiu atsivežti, nežinau, beisbolo lazdas, šakes, dalgius, nu žodžiu, tai ką turit namuose, ką galima panaudoti, nu, jau kaip sakant, susidarojimai. Tiesioginiam. Na, o kitame įraše dar pridėjo, kad penktadienį debatai gali pasibaigti riaušiam. Nu ir šaunuolė. Tai po jo žodžių, kad pavojus kyla Andriaus Tapino automobiliui, Šiaulių apskrities policija pradėjo iki teisminį tyrimą pagal baudžiamąjį kodeksą. Už riaušių kurstimą beje po negali būti baudžiama areštu arba laisvės atėmimu iki 5 metų. Na tai, kad jau Irma taip reklamuoja debatus, šiandien jums primenu ir aš, raginu ir kviečiu į jau rytoj Kadu Comedy Club vykstančius didžiuosius Laisvės TV debatus. Renginys bus nemokamas, duris atsidaro 20 valandą, debatuose dalyvaus 9 partijos. Aišku, apsieisim be antivalstybininkų ir, nu, šiaip visokių išdriskusių partijų. Debatus moderuos Andrius Tapinas, tikrai pranešim, kur jo automobilis, o tiesioginės transliacijos metu komentarus apžvelgs Paul Demiko. Labai laukiam jūsų, kartu gerai praleisim laiką ir tikėkimės, kad sudėsim visus taškus ant i. Užėmę Vuhledaro orkai koncentruoja dėmesį į Torecką. Dabar čia vyksta patys intensyviausi mūšiai. Taktika panaši – tai užmėtyti kabais ukrainiečių pozicijas, po to šturmuoti nedidelėmis pėstininkų grupėmis. Miesto okupacija keltų pavojų Slovensko Kramatorsko aglomeracijai. Analitikai sako, jog tokios nuožmios kovos dėl Torecko puikiai iliustruoja, kokio svarbumo yra sena Chuilo svajonė – tai užgrobti visą Donecko sritį. Ir savo tikslams pasiekti, kad sapai naudoja visas įmanomas priemonės, net ir uždraustas. Vien šių metų rugsėjį driskiai pavojingų cheminių medžiagų pripildyta amunicija prieš Ukrainos gynėjus panaudojo 250 kartų, tai granatos su ašarinėmis dujomis. Be to, Ruskino valkatos naudoja ir pogrindinio kurmio taktiką – tuneliu tarp Rusijų kūrimą paslėptiems kareivių judėjimams. Tačiau Ukraina toliau intensyviai mažina kad sapų amunicijos atsargas.
atsargas. Šį kartą dronas į orą pakėlė didelį amunicijos sandėlį Briansko srityje. Čia buvo sandėliuojamos dovanėlės iš Šiaurės Korejos, taip pat kabai valdomos aviacinės bombos. Dalis jų buvo laikoma po atvirų dangumi. O artėjant JAV prezidento rinkimams, įtampa dėl Ukrainos likimo tik didėja. Chuilo avataras vengrų Orbanas tikisi Trumpo pergalės, nes tik jis stebuklingai greitai gali užbaigti karą Ukrainoje, net nelaukdamas inauguracijos. Be to, Vengrijos premjeras teigia nematas galimybės Ukrainai įveikti Mordorą mūšio lauke. Ir lik tyčia, nei Bidenas, nei Blinkenas negali vykti į Ramšteino susitikimą, jų planus sujaukė vakar žiniuose minėtas uraganas Miltonas. Tad JAV gynybos departamentas svarsto galimybę susitikimą perkelti vėlesniam laikui. Galbūt pavyks vizitą suderinti su NATO gynybos ministru susitikimu, kuris vyks ateinančią savaitę. O štai Bloomberg remdamasi šaltiniais tarp aukštų NATO pareigūnų skelbia, jog Ukrainos sąjungininkai mano, kad Zelenskis gali pakeisti savo poziciją dėl karo užbaigimo sąlygų, o NATO ieško būdų, kaip nutraukti karo veiksmus. Tačiau Ukrainos vadovas kategoriškai atmeta teritorinių nuolaidų galimybę, nepaisant to, kad kai kurie vakarų partneriai spaudžia pateikti aiškesnę karo pabaigos viziją. Kyvas nelinkęs atskleisti visų savo pergalės plano detalių, tam, kad turėtų erdvės strateginiams manevrams. Vakar pasakojome apie nerimą Jungtinėse valstijose, o šiandien šlikštusis sukūrys pavadinimu uraganas Miltonas jau visai prie Meksikos įlankos krantų. Panašu, kad net jei susilpnės, Floridos valstijai jis pridarys labai daug žalos ir bėdų. Vien dėl plačios savo aprėpties, tačiau kol kas kalbama, kad tikėtinas tik stiprėjimas. Uraganą iš viršaus užfiksavo net tarptautinės kosminės stoties astronautai. Ir čia turbūt vienintelis gražus ir siaubo nekeliantis Miltono vaizdas. Dar arčiau, norėdami pažiūrėti į piktas Miltono akis, priskrido Nacionalinės vandenynų ir atmosferos administracijos arba NOAA specialistai. Pasižiūrėkit, ką su lėktuvu išdarinėja stichija. Tiesa, ant žemės gerokai baisiau. Kankune, Meksikoje dangų dažė žaibai ir griaudėjo griaustinis. Floridoje gatvėmis patruliavo pareigūnai per garsiakalbius leisdami įrašus raginančius evakuotis. Ir nebereikalo, maždaug 3 milijonus žmonių gali užklupti nuo 3 iki 5 lygio audra ir keli tornadai. Tiesą sakant, dėl šio uragano gali tekti net keisti kategorizaciją, nes jis gali tapti 6 lygio uraganu. Manoma, kad uraganas, kurio vėjo greitis sieks iki 270 km per valandą, bus galingiausias per šimtmetį. Vandens lygis gali pakilti daugiau nei 5 metrais. Milijonams gyventojų liepta nešti kudašių iš savo namų. Ir tiesą sakant, čia jau nebe mandagi rekomendacija, o primygtinis prašymas. Kalbama, kad čia yra... Valdžios atstovai šaukia, kad tokia audra kai kuriems liekantiems namuose yra tiesiog neišgyvenama. Wall Street analitikų skaičiavimais Miltonas gali padaryti daugiau nei 50 milijardų JAV dolerių žalos, o blogiausiu atveju gali palikti nuostolių už 175 milijardus dolerių ar net daugiau. Gerai, kad milijonai gyventojų esantys uragano kelyje visoje pakrantėje klauso perspėjimų ir evakuojasi. Kai kurių namų langai užkalti, įėjimai užbarikaduoti mėlio maišais automobiliai palikti ant aukštų tiltų, o aukščiau esantis pastatai naudojami prieglobščiui tiems, kurie evakuotis jau nebegali. Kaip sakoma, tikėkimės geriausio, bet ruoškimės blogiausiam. Blitz naujienos. Į Europos parlamentą atvykęs Vengrijos premjeras ir Putino palaikytojas Viktoras Orbanas kreipėsi į parlamentarus sakydamas, kad Europos Sąjungai reikia keistis. Jis pabrėžė ant slenkščio esantį Ukrainos karą, stiprėjantį konfliktą viduriniuosiuose rytuose ir migracijos krizę. Pasak jo, dėl pastarosios gali griūti Šengeno atvirų sienų sistema. Na, o galiausiai Orbanui baigus kalbėti, salėje imta giedoti antifašistų himną Bella Ciao. Šyptelėjusi parlamento pirmininkė Roberta Metsola priminė kolegoms, kad šie yra ne Eurovizijoje.
This is not the Eurovision, eh? Nu, bet vis dėlto žinutė nusiusta gera. Trečiadienį avariniu būdu New Yorko JFK oro uoste leidosi iš Sietlo skridęs Turkish Airlines lėktuvas. Skrydžio metu, netrukus po pakilimo, pilotas prarado sąmonę. Buvo bandyta kapitoną atgaivinti, tačiau nesėkmingai. Prieš nusileidimą vyras mirė. Skelbiama, kad prieš pakilimą pilotui nebuvo nustatyta jokių sveikatos problemų. Vyriausybė nusprendė, kad Ukrainos kritinės ir socialinės infrastruktūros atstatymui bei vystymui skirs 13 milijonų eurų. Ukrainos atstatymo ir atgaivinimo gairės nustatytos artimiausiems 3 metams. Parama skiriama iš valstybės vardu pasiskolintų lėšų. O šiandien, mėlyjei, pamatę ir aptarę socdemų reklamą su Gabrium, paleiskit savo vaizduotę į lankas ir padėkit socdemams ateičiai, kad kitą kartą nereikėtų vokti mažučiams. Kokią jūs sukurtumėt antireklamą skatinančią nebalsuoti už kurią nors iš partijų? Na, partijos pažįstamos, vardinti nereikia, jūs rašykit savo reklamų idėjas, išrinksim geriausias ir, nu ką, pavoksim. O tuo tarpu mes va taip po truputį pradedam ruoštis ir puoštis rytojaus vakarui. Komentarų apžvalga. Mūsų etatinis komentuotojas mechanikas klausia, ar spalio 13 dieną žmonės ketina gadinti biuletinius. Tiesa ta, kad ir biuletinio gadinimas yra politinės pozicijos išraiška. Tačiau balsuoti tikrai yra už ką. Eikit į manobalsas.lt, padarykit testą ir sužinosit. Bet kad ir ką išrinktumėt, niekada nebalsuokit už Vatnikus ir Putiną sosus. Geriau vietoje to prisidėkite prie didžiojo konvojaus naujos labai geros akcijos skirtos Ukrainai duoti gerų dalykėlių. Tai va, tai kągi buvo malonu sugrįžti į žinių studiją. Čia buvo Silvija ir tikiuosi, iki kito trečiadienio. Tiek žinių.